Dabar yra naktis, vidurys nakties, bet aš kai ką radau. Kad ir kas čia vyksta su jos realiais. Aš noriu apie tai daugiau sužinoti, nes čia reikia imtis veiksmų. Mes turim naują misiją. Taigi šių metų pradžioje mes gavom ilgai prašytą vanilinių miau, dėl kurio žiauriai ilgai kovojom. Ieškojom jo parduotuvėse, skambinom pieno žvaigždėjom ir pasirašinėjom mano sukurtą peticiją. Bet mes nebuvom pirmi, kurie kovojo su pieno žvaigždėjom. 2016 metais prieš 7 metus, aš negaliu patikėti, kad 2016 buvo prieš 7 metus, Delfi išleido straipsnį pavadinimu Kodėl iš lentynų dingsta kai kurie pamėgti produktai. Ir vienas iš jo segmentų skamba taip. Jau kuris laikas neberandu savo pačių mėgstamiausių surelių jo, kuriuos 2 metus valgau pusryčiams. Ieškojau įvairiose prekybos centruose, net į didžiausias Maximas važiavau ieškoti. Niekur nėra. Tie sureliai buvo 3 skonių ir buvo vieninteliai sureliai, kurių sudėtyje buvo sausainis. Kaip jaučiuosi? Labai blogai, liūdna ir jaukia visą įprastinį ryto ritualą. Įsivaizduokit, kad jums pasakytų, kad per Velykas nebebus kiaušinių, ar per kučias grybų ir žuvies. Matot, labai seniai egzistavo toks ypatingas surelis jo. Kuo jis toks ypatingas, jūs klausiat? Durneliai, jūs tik aš jau atsakiau jums prieš tai. Nuo visų kitų surelių jis skiriasi tuo, kad jo sudėtyje yra sausainis. Ir patikėkit manim, jeigu jūs nesat girdėję arba nieko nežinot apie šitą surelį, tai jūs ne vieni. Aš irgi nežinau, kad toks egzistavo, aš net nesu jo ragavęs. Ir mane irgi nustebino tas faktas, kad kaip gali būti surelis su sausainiu. Jeigu dabar nuėjo į Google parašytumėt jo surelis, jum išmestų Facebook'o grupę, skirtą būtent to surelio gražinimui. Šiuo metu paskutinis postas yra iš vasario mėnesio. Čia parodo, kaip maždaug galima atkartoti to surelio skonį. Ir žinot, man visai pasidarė įdomu. Man įdomu, koks yra surelio su sausainiu skonis. Taigi, keliaujam su manim ir išbandykim. Tai sveiki atvykę į mano virtuvę. Aš turiu su savim pakelį sausainių. Man rodo, nėra skirtumo, koks sausainis. Aš galėjau rast šokoladinius, bet aš neturėjau. Ir aš taip pat nusipirkau surelį magiją su mėlynių įdaru, nes čia yra tiesiog arčiausiai tiesos. Gerai, man iš tikrųjų žiauriai įdomu yra, koks turėtų būti jo surelio skonis. Ir beje, norėčiau paminėti faktą, kad toj grupėje yra apie 400 žmonių. Ir didžioji dauguma tos grupės narių prabalsavo, jog jų mėgstamiausias skonis jo surelio buvo juodųjų serbentų. Tai pagaunat, juodieji serbentai, mėlynės, beveik ta pati sritis. Gerai, aš nelabai pagaunu, kaip man reiktų sukonstruoti. Ar man, žiūrėkit, padarykim šitaip šiek tiek, paimkim surelį, uždėkim ant sausainio. Realiai va, viskas, aš ką tik atkūriau jo surelį. Ar taip sunku yra pieno žvaigždės, ką, ar taip sunku yra padaryti va šitą derinį? Įsijauskit, ar jūs su manim, ar jūs tą patį pasidarėt namuose. Aš tikiuosi, kad jeigu ne, sustabdykit video ir pasidarykit šitą. Namo, žinom, kas žiauriai fainai, ką aš iškart pastebėjau. Vat tekstūra yra 10 iš 10. Nereali tekstūra. Ne visiems patinka atsikas sureliu ir ten ta minkštą tekstūrą jausti ir kramtyti, bet vat su sureliu, tai jūs jaučiat, kažkas kietesnio čia yra. Ir šiaip skanu. Manau, kad šiaip tiesiog prideda tas sausainis skonio. Aš nesu šiaip surelių mėgėjas, bet jeigu jūs sugražintum ir šią surelių, aš pradėčiau valgyti surelius. Tik tuos surelius, beje. Nu, nežinau, kiek arti tiesos čia yra, nes aš neragavau originalaus, bet čia tiesiog fainai. Geras desertas. Grįžtam atgal. Gerai, grįžtam į Facebooką. Paėjo toliau mes randam peticiją. Ir aš dar noriu paminėti, jog jie visą šitą procesą pradėjo anksčiau, nei aš savo miau serijas. Šita peticija egzistuoja jau nuo 21 metų. Ten labai daug ko prirašyta, neskaitykim visko, bet esmė ta, kad jo surelį nustojo gamint dėl labai mažų pardavimų. Ką dar nustojo gamint dėl labai mažų pardavimų? Teisingai. Mylinimiau. Ir spėkit ką, mes jį atgavom. Taigi va dabar taip, peticijos nuorda bus pati pirma aprašyme. Pati pirma. Nueinat ir pasirašot šitą peticiją. Nes tai yra žmogaus teisių pažeidimas. Bet gerai, kas pradėjo visą tai? Tai peticija buvo sukurta Vilijos Andrulevičiūtės. Ačiū Dievui, kad jinai turi Facebook'ą ir su jai įmanoma susisiekti. Taigi aš jai parašiau tokį trumpą laiškelį apie vanilinį miau, bla bla bla, kad aš esu populiariausias YouTuberis Lietuvoje ir pasiūliu jai susiskambinti. O jį man pasiūlė susitikti. Labą dieną, Vilija. Sveiki. Prisistatykit.
Aš esu Vilija, formaliai ryšių su visuomenė specialistė, neformaliai jo surelių judėjimo organizatorė. Taip. Visų pirma, ar jūs sukūrėt tą grupę, ar ne? Jūs sukūrėt. Kodėl sukurt grupę dėl kažkokio surelio? Aš kažkaip ir savo aplinkoje labai daug žmonių pažįstu, kurie jį labai mėgo, ir pati kitų surelių, išskyrus tą, ko gero nelabai ir valgydavau gyvenime, tai man buvo smūgis, kad jo neliko. Ir nusprendžiau, kad gal įmanoma kažkaip pakeisti tą situaciją, surinkus peticijai daug parašų ar panašiai, parodžius gamintojui, kad tai yra svarbu. Bet kol kas nepasisekė. Ar turit vat kokį ryšį su kitom grupėm, kurios kovoja dėl to paties tikslo? Ne, bet man atrodo būtų labai logiška, jeigu jos kažkaip apsijungtų ir tada būtų gal lengviau sujungus savo tiek kontaktus, tiek, nežinau, sugebėjimus daugiau tų pačių parašų peticijose surinkti, nes ten gal 100 tų parašų te susirinko per gerą pusmetį ir supratau, kad nenunešim 10 000 įmonė ir nepasakysim, žiūrėkit, čia jūsų visa auditorija. Ar dar nepraradot vilties ir ar esat pasiryžusi toliau kovot dėl surelio? Aš jau buvau praradusi viltį, bet kai susisiekėt, tai tada nubuda dar šiek tiek ta viltis. Jeigu, tarkim, pieno žvaigždės dabar žiūrėtų šitą vaizdą įrašą, ką jūs norėtumėt joms pasakyti? Nu, jūs turit galimybę sugražinti į rinką geriausią surelį ever, tai kodėl to nepadarys? Būtent. Kokie būtų jūsų top 3 sureliai? Tai aš nevalgau surelių. Jūs tik tą vieną valgot? Aš mečiau surelių visą reikalą dėl to, kad neliko mano mėgstamiausia. Ir nežinau, ar matėt, bet mūsų grupė yra žmonių, kurie bandė atkartoti tokį DIY, padaryti surelio, tai imti tiesiog sausainį, paprastą surelį ir stengtis atkartoti tą skonį. Tai aš irgi bandžiau, vis tiek ne tas. Ne tas pats. Kai matau apie šią bėdą, žmonės jau kreipiasi pieno žvaigždes ir jie gavo tokį atsakymą. Apgailestaujame, šiuo metu neturime galimybės pasiūlyti šių surelių, galbūt ateityje jo sureliai dar sugrįš. Bet praėjo jau 5 metai, o aš noriu išgirsti dabartinę nuomonę apie jo surelius. Tik aš sugalvoju tokį planą. Kadangi yra šansas, kad per skambutį gali kažkaip mane atpažint, aš nuvyksiu į Vilnių ir atiduosiu šitą užduotį Tomui. Tai gerai, sudė visiem, aš keliauju į Vilnių, susimatysim tenai. Ar jau užbanina mano numerį? Labą dieną, aš esu klausimu labiau tokiu. Tu būdavo toks surelis kaip jo, ir aš dabar dar ieškau, bet aš neberandu. O, jau jo senai daug metų jau jo nėra. Rimtai? Kaip, kodėl? Nu, tais laikais kažkaip nepirko, paskui, dabar reikia vėl įrangą statyti, ir ten, nėra paprasta jį pagaminti iš naujo. Aišku, buvo tokių perkančių labai nemažai, dabar labai daug kas su nostalgija skambina, kur dingo, kad nori. Jo, kaip man, jeigu žmonių, pavyzdžiui, daug dabar, jeigu kokią peticiją padarytų ir labai daug žmonių pasirašytų, ar mes iš vis galėtumėm, būtų tikimybė susigražinti? Žinokit, čia reikėtų kalbėti su marketingu, aš iš tą klausimą negaliu atsakyti. Nu, dabar mes sugražinom gėrimą Miau. Tikrai buvo daug labai skambučių, kad prašė, kad sugražinti. Aha, tai galbūt... Bet nežinau, da. Galbūt istorija pasikartos. O gali būti, viską gali būti. Tai jo. Niekada nesakyk, niekada, ten, kaip ten sako. Visiškai teisingai. Tai nepadėkime šitą tašką ir jo. Ačiū labai už jūsų atsakymą. Prašau. Ačiū, visą gerą. Jums taip pat. Niekada nesakyk niekada. Jie patys pasakė, niekada nesakyk niekada. Justino Bieberio žodžiai. Aš iš jos balso tono, aš girdžiu, kad jinai net irgi pati norėtų. Jo. Norėtų, kad grįžtų. Tai pamiršau paminėti, jog prieš išvykdamas į Vilnių aš atsispausdinau šiek tiek plakatų, propaguojančių jos realio gražinimą, ir sugalvojau jas pakabinti aplink Vilnių, kad visi žinotų, jog čia yra rimta. Mes grįžom. Einam kažkur per toje karštį dabar. Aš galvoju, kas jeigu mes Tomai šituos lapus pakabintume ant tos statulos, kur yra ten toli, matai? Ten tas vyriškis. Tu ant Vytauto noriu pakabinti? Ant Vytauto. Vytske! Matau, čia Mindaugas, bet... Ne, čia Gediminas. Vienas iš tų trijų. Kiek šansų baudą gaut už tai? 100 eurų? Ar 100 šansų? Dabar galvoju, kaip protingiau padaryt šiandien. Man nepatinka, kad jis taip rankų ištiesęs. Ko tu tyčiasi iš mūsų beveik būto karaliaus? O tu už ką labiau, už Mindaugą ar už Gediminą? Aš tik už Žalgirį. Tai už Vytautą. Aš
manau, kad čia padarėm nusikaltimą ką tik, bet jį labai lengva nuplėšti. Tai. Bet kaip gerai laiko, ne? Taip, žiauriai gerai laiko. Ir taip aiškiai matos. Kame esmė, aš viską išmokau iš sovietų laikų. Jie puikiai panaudoja oranžinę ir raudoną spalvas, kad prikviestų ir prišauktų tautą. Jų klausyt. Bliama, seni žmonės pyksta, čiūjų. Dėl ko? Dėl to plakato. Matai, aš žiūriu, rodo, jis sako, o ne, kokį čia surelį nori sugrįžinti. Mums reikia uždėti ant tokios vietos, vat kaip pavyzdžiui ant Vytauto, kad visi matytų. Ne visi turi tiek drąsos prieiti prie jaunų vyriškių ir pradėti proto, taip tariant. Užklijuojam ir šalinamės iš čia, kuo greičiau, kol mūsų neprigavo policija. Šiaip gerai matas už tą, žiūrėkai, tai atrodo, puikiai matas, raudona spalva. Ar sunku yra padaryti tą, žinai, kaip Batman transition su šitu efektu, taip pat. Nu, taip pat reiks padaryti. Aš čia dar vienas plakatas, tavo gal plakatas? Ne tavo čia? Gal čia mano plakatas? O esi matęs Tomui, pavyzdžiui, plakatą ant žemės? Blamba, Tomai padėk. Štai pirmasis Lietuvoj, plakatas ant plakato ir plakatas ant žemės. Bet kaip lengva po kojom padėčiai. Nes tada tu vis tiek žmonės iš prigimties eina ir žiūri, kur eina. Ir bam, prieš akis. Gražinkite surelį. Keturi, penki. Liko, kaip tu matai per juos kažką iš jis... Žiūrės kaip ateivis, koksai. Mano klasiokas vieną kartą gal 8-7 klasėj paklausė lietuvių mokytos po pamokos, ar pisk ištiktukas? Ir sakė taip. Tikra istorija. Kas jeigu mes ant McDonald'o reklamos tiesiog užmetam savo surį? Mordo mano šikno matas. Nereikia rodyti visai lietuvių. Prašau. Kur? Kur surelis? Kur yra surelis? Nematau nei vieną, matau tikrai kažkokius apsišaukelius. Šiaip šitie daužo. Bet čia nėra nelegalu, ne? Aš nedarau nieko, kas kenktų kažkam. Čia tiesiog lapas popieriaus atspausdinti ant jo kažkas tiesiog. Čia tikrai dės ant lapo viskas. Jos nieko, nei kelia kažkokį pyktį. Nei čia yra kažkoks blogis. Aš nesuprantu, ką aš blogo padarau dabar žmonėm? Šiandien sportuoti. Kai žmonės baigia sportuoti, jie nori kažko saldaus. Jiem reikia sugražinti energiją. Tai ko jie nori? Surelio? Nėra. Nėra surelio. Galbūt kartais reikia sugražinti dalykus, kurių žmonės nori. Aš jau kažką blogo padariau. Aš tik noriu sugražinti surelį. Lidlas niekad neturėjo šiaip tokių originalių prekių, bet aš jau noriu vis tiek apie tai priminti. Atsiprašau, jūs turit surelį šitą pas jūs? Ieškau, visur jie nėra. Man atrodo, ne. Neturit. Su sausainiu jisai. Žinau. Žinot? Pažįstu tokius surelis. Man atrodo, matysime pagalbę tokius, ne? Mes ieškojom. Nebuvo. O ne, policija. Prie surelio vietos. Į policiją važiuos, tu apsimėti, kad nefilmuojam. Ai, ten vien malai, tai ten net ne mūsų surelis, man atrodo. Jis negauna tiek dėmesį, kad aš norėčiau, kad jis būtų. Puikiai, ne? Labai gražu. Nu ką aš galiu pasakyti, aš vienas nieko nepadarysiu. Aš galiu kabinti tos plakatus, kiek aš noriu, aš galiu siūst Tomą skambint pieną žvaigždėm, bet niekas nepasikeis, jeigu nebus didelės paklausos. Mes sugražinom vanilinį miau, ne dėl to, kad aš sukūriau tą video, o dėl to, kad jūs pasirašyt peticiją, skambinat arba rašyt patys pieną žvaigždėm ir klausinėjot, kur jis yra ir ar jį sugražins, ir mum pavyko. Mum pavyko dėl to, nes mes buvom vieningi ir kovojom dėl vieno tikslo. Aš noriu, kad mes padarytume
darytumėte tą patį su jo sureliu. Pasirašykit peticiją, kuri yra pati pirma aprašyme, ir aš sukursiu savo peticiją, kurią irgi turit pasirašyti, kuri bus šiek tiek naujesnė. Ką žinau, paklauskit pieno žvaigždžių, ką jie mano apie jo surelio sugražinimą, ar jie galvoja sugražint, nes kas nenorėtų paragauti surelio su sausainiu. Čia taip kietai, taigi pieno žvaigždės, niekada nesakykit niekada, o geriau paimkit ir sugražinkit jo surelį. Tikėkimės, kad sekantis video bus reakcija į jos realį.